Šiandien buvo blogos rungtynės. Pradėjom kažkaip be energijos ir taip viskas taip tęsiasi. Be energijos, nors ten du kelinius lygiai sužaidėm, bet kažkokiu tai prošu iš šitokiais momentais atkarpom kažkokiu buvo, bet nežinau, pradėjom blogai trečią kėlinį. Daug klaidų padarėm. Puolimas visai nevyko, neatsidengėm, kur turėjom atsidengti. Jie atkirto žmonės, bet lietai atsidenginėjom. Bėgom, kad tik tai į tą pusę. Aišku, ir per antrą pusę padarėm 10 klaidų, kaip ir pirmą. 4 ar 5. Ir pataikymas. Su tokiu pataikymu, manau, prieš tokią komandą kaip Panevėžys, sunku laimėti. 3 taškus metam 25%, prie to dar 2 taškus 41. A kiek skausmingas buvo varžovų žaidimas 2-2 išnaudojant aukštaugas? Mes ruošėmės tam žaidimui, bet mes šiandien neišpildėm absoliučiai, nes ten tokie momentai, kaip žinom, nuo ko turim padėti ir kur rizikuojam, ir žaidėjui reikia kartus 4 kartot, kad tu denginėme tiką, arba iš kitos pusės, nu 2-2 ten gerai iš pasavo sumetė, nepabambino kažkas iš priešingos pusės, nepasikeitėm, bet vienas prieš vieną Maldūnas nuo 3 taškų ima ir apeina mūsų žaidėją. Tai ką tai sako, kad aš nežinau, reiktų paklausti, ar nepažįsta gal to žaidėjo. A kokia situacija su Artūru Jomantu? Galima laukti jo artimiausių metų sugrįžtančią? Nu, nematau. Manau, dar artimiausių metų nelabai. Dar sveiksta. First of all, I didn't expect easy game here. It's never easy here in Alytus. This year Dzūkija play very good. They have experienced player, they have good chemistry in the team, and in first quarter we let them play. They know how to play basketball, but after that we start to play defense, we start to follow our rules, defensive rules, and I think we deserve that win today. Trenerio trumpas komentaras apie varžybas buvo toks, kad jie nesitikėjo lengvų varžybų Alytoje, nes čia jos niekada nebūna lengvos. Alytus yra ganėtinai gera komanda, kuri jį susižaidus, bet galų gale Lietkabelis pasiėmė pergalę. What is the situation with Gediminas Urelikas, why he's not playing? Urelik is very important player for us, and you know, he played against Hamburg with the painkillers, situation is not good, and we must save him, we decide to skip that game. And we will see about trip and about it, how it's going to be. Tai treneris sako, jog Gediminas Relikas negali žaisti dėl to, nes vartoja nuskausminamuosius. Jis yra taipogi be galo svarbus žaidėjas komandai. Can we say that the key in the offense today was pick and roll? Today again. Offensively, yeah, pick and roll now. I don't, because we create a lot of shots and we shoot terrible today, like 4 from 21, and I think that key was our intensity in defense and good post-up plays from Gagić and Maldūnas. Tai treneri buvo užduotas klausimas, ar šiandienos varžybose pick and rolls buvo pagrindinis atakos fenomenas. Treneris atsakė, jog tai gal nebuvo pagrindinis atakos fenomenas, pagrindinis atakos faktorius buvo gynyba,